Ребята, извините, но вы мне не помогаете. Я такой хороший автакт дал. А вы мне ту-ту-ту, а вам ту-ту-ту-ту. Ту. И сразу мне, как это место называется по-русски? И дайте вот, о, вот так вот. И сразу все пойдет. Пожалуйста. 3, 4, три, вот так. Tarybų sąjungoje atlikimo menas buvo aukščiausiam lygiai. O patekti į tą nomenklatūrą, į tą kartoteką, iš kurios buvo renkamasi, duodavo pasirinkti užsienio impresarijams, ką galima pakviesti, tai labai nedėlis skaičius buvo. Iš kamerinių orkestrų buvo tik du. Maskvos kamerinis orkestras ir Lietuvos kamerinis orkestras. Garsusis Sol Jurokas, impresarijų amerikietis, yra pasakęs. Nėra pasaulyje impresarijų, kuris gali atlikėjui suruošti antrąjį koncertą. Pirmąjį, prašau, padarysiu žvėrišką reklamą, padarysiu viską, bet jeigu po pirmo koncerto šliopterėjai, tai antrą koncertą iš manęs jau nelauk. Ir tu iš karto, suprantat, pakliūni iš karto į pačią viršūnę. Iš karto į pačią viršūnę. Nu, bet turi išsilaikyti. Turi išsilaikyti. Aš nu vaikysis pamėgau, bet šeimoje nebuvo muzikantų. Tėvai būtų baigę universitetą, tėvas Haliai, mama Berlyne. Tos 4 metus tos vokiškos kultūros paragavo ir matė, kaip ten žmonės gyvena. Matė, kad vaikai visi mokosi muzikos ir jie norėjo, kad ir jų vaikai, kaip ir vakarų Europoje, gautų tokį pat visapusišką humanitarinį įsilavinimą. Šiek kiek man buvo 10 metų, 8, 9 metai. Mano pirko smuiką, seseriai pieniną nupirko. Nu, ir pradėjo mus privačiai mokyti. Čia buvo mano laikais Šiaulių mokytojų seminarija. Dar anksčiau tai buvo grafo Zubovų dvaro rezidencija. Čia šitam pastatėlėje, va, tai buvo taip vadinama pavyzdinė mokykla. Nu, čia ir mano sesuo tą pavyzdinę mokyklą baigė. Ir aš taip pat pradėjau savo mokslus būtent čia. Pirmoji mokykla pastatyta Šiauliuose nepriklausomybės metais. Ir ta statyba inicijuota buvo mano tėvo kaip miesto burmistro. Po piet rinkdavosi muzikos mokyklos mokiniai ir tuose pačiuose klasėse buvo pastatyti muzikos instrumentai. Ir mes ateidom į pamokas, o aš čia pradėjau tokiu rimtai mokytis muzikos būtent čia. Šitoj Šiaulių muzikos mokyklai. Na, vat ir tavo dvaro gatve žingsniuodavau nuo namų su smuikeliu rankose. Mes turėjom lankyti ir privalomą fortepijoną. Čia man labai pasisekė, mane paskyrė pas labai gerą mokytoją, Juodvalkinę. Ji pati baigusi Berlyne konservatoriją. O muzikoj labai svarbu pradžia. Jeigu pradžios geros negauna mokinys, tai paskui visas mokymasis yra tikančia. O aš gavau iš karto gerą pastatymą. Ir labai daug grodavau tai, kas man patinka. Tai iš klausos, tai iš kino išgirsta muzika, tai radijo išgirsta, tai ten gaidų. Prašydavau tėvas važiuodamas į Kauną, nupirkdavo arba į Rygą. Kai aš turėjau tų iš operų ištraukų tokių lengvoje,
Ir visą tą grodavo, čia buvo toks muzikinis įsilavinimas. Paskui girdėdavo tos kūrinius jau per radiją tikram atlikime. Nu taip susiformavo skonis man. Nu, aš labai mėgstu Verdį. Nuo vaikystės, nuo 37 metų. Kiekvienus naujus metus transliuodavo Traviatą per Kauno radiją. Aukštomis pakelkime taurę linksmybės ir spauskim karštai atrėsų. Juk šį žemalos jaudimas kaisys. Kartais iščirkšdavo, tai aš pykdavau su kumščiu, daužydavau į radiją per ratą, kad jis nustotų čirkšti ir taip jau. Dar tėvai jau buvo, tėvas buvo nupirkęs gerą radijo aparatą, geras pas mus buvo. Jau su tom knopkiam, kur galima buvo paspausti, ir 8 radijos stotis automatiškai nustatė. Labai domėjusiu teatru, tai ir mano tėvas prie to teatro Šiauliuose įsteigimo yra prisidėjęs. Ir aišku, vaidinau, ir ten mūsų režisierė buvo žymi lietuvių teatro aktorė, Potencija Pinkauskaitė, didelė labai asmenybė. Fantastiška aktorė. Ir ji labai daug man davė būtent tokios teatrinės kultūros. Net pasakyčiau, tokios ir teatrinės etikos. Nedaug dieve įeiti į teatrą arba į bet kokią meno ar kultūros šventovę su kepurė. Būdamas 10 metų aš rašydavau dramas. Rašydavau, paskui mes patys vaidindavom. Draugai susirinkdavom ir tarp valgomojo ir saliono buvo 2 durys. Tos 2 durys tarnaudavo kaip sceną, atsidaro tą sceną. Tėvai sėdi, dar svečiai, kurios tėvai pakvietė, taip pat mūsų draugai ten kiti sėdi. Nu, mes čia vaidinam ir tokius patriotinius spektaklius buvau parašęs, net vaikiškas katalikiškas žurnalas, neden buvo išspausdinta viena mano drama. Ech, tos kortus. Saulius Sondeckis. Toliau jau muzika mane pagavo ir aš nuo šito pomėgio atsisakiau. Man teko artimai bendrauti su poetu Vytautu Mačerniu. Mačernis taip pat gimė Šarnelės kaime ir jo tėvai buvo mano mamos, mano senelių kaimynai. Ir su tėvo, kurie už 1 km kaimą Šašaičių, Mačerniai taip pat draugavosi, pažintis buvo. Tai dar dabar turiu Mačernio man duotas perskaityti jo knygas. Tai buvo Raimonto kaimiečiai ir Nusikaltimas ir bausmė Dostojevskio. Vasaros metu aš pasieidavau į didžiulį biblioteką. Jis man parinkdavo knygas, duodavo. Jis varšelį žuvo, o aš jas turiu kaip relikvijas jo prisiminimui. Aš ne kaimo vaikas. Tik tiek, kad aš čia vasarodavau, bet vis tiek aš jau miesčionis. Čia viskas pasikeitė. Jau nieko nedalykė. Tik lygia senasis kelias į Plungę. O čia Žemaitija. Nu, kažkaip lyg jauti, tas visas protėvių šaknis. Patingai mane taip paveikė, kai sužinojau, kad čia nuo 1770 metų jau buvo mano giminė šaknis. Vienas iš mano prosenelių su motim Valančių kartu mokėsi Žemaičių kalvarijos mokyklai. Ir man tos kapinės labai brangės, nes senelį tą savo prisimenu. Čia galų galiai ir mano senelis ir motinos tėvai palaidoti, tik tai aš jų neprisimenu. Giminės šaknis aš čia labai jaučiu. Toks ypatingas jausmas, kada esi čia.
kokie etiniai principai buvo mūsų va, taip šeimoj, va, tikras demokratizmas. O tėvas buvo tikras demokratas. Ar vežikas, ar policininkas, ar raštininkas, ar direktorius, ar fabrikos savininkas. Tik koks žmogus. Turėjo didžiulį tėvas populiarumą Šiauliuose. Kai Smetona atėjo į valdžią, jį iš burmistro pašalino. Smetonais socialdemokratams neleido būti burmistrams. Bet rinkimuose dalyvauti miesto taryba leido. Tėvas visą laiką Šiauliuose į miesto taryboje gaudo su didžiausio balsų skaičiu. Visados. Mums didžiausia šventė buvo vasario 16. Ne Kalėdos, ne Velykos, ne nauji metai, bet vasario 16. Mama buvo labai tikinti. Jos vyresnysis brolis kunigas Aleksandras Mileika buvo Vyžuonų klebonas. Ir 41 metais išvežtas į Sibirą. Ten jau buvo taip nukankintas, kad 44 grįžo ir taip pat mėnesių kokiu ir mirė. O tėvas socialdemokratas, o tada socialdemokratai visi buvo ateistai, bet šeimoje buvo tvarka. Jeigu tu sekmadienį pramiegi ir neini, jau vėluoji bažnyčią, tai tėvas sako, kodėl neini bažnyčią? Nu, aš bandau pasakyti, a, kodėl tu neini? Ako, tu užauksi, tada pats suprasi ir pats galėsi pasirinkti. O dabar tavo pareiga eiti ir marš, ko greičiau, kad nepavėluotumai. Tie etiniai principai buvo iš mamos pusės paremti katalikišką moralę, gailestingumu, užuojautą. Silpnesnė mama labai buvo, nu, jau tokia labdaringa, jau tiek tų, visus šelpdavo, jie tos mokinius savo šelpdavo. Tik mes taip ir išlikom gyvi. Jeigu ne mamos ir tėvo labdaringumą. Čia šitoj vietoj, vat kur tai, čia stovėjo mūsų namas, kuriame aš jau gimiau. Buvo mūrinis namas, 2 aukštų. O čia vat tas vat 3 aukštų didelis namas, jis ir buvo žemesnis. Tai buvo žydų gimnazija, tai buvo lygiai priešais mūsų namus. Vokiečiai sudegino, traukdamėsi. Sudegino ir mūsų namą sudegino. Tėvas pasitraukė 44 metais, tie pas mėnesį, iš Šiaulių. O čia buvo didelis mūsų sodas. Nematau aš čia tokio medžio. Čia visi jaunesni. Čia būtų 70 metų senumo medžio, o nėra tokių nei vieno nebėra. Garbė viena yra ir žmogus turi taip gyventi, kad jo garbė nebūtų pažeista. Ir turi būti už tai sąžiningas, teisingas, objektyvus, tolerantiškas. Prisimenu, žaidžiau krepšinį. Tai mane išrinko komandos kapitonu. Na, nu, grįžtų jau labai patenkintas. Tėtė sako, tu žinai, ką reiškia, kad tave draugai išrinko kapitonu. Tai pirmiausiai, tu turi būti visiems vienodai reiklus. Tu neturi turėti jokių šališkumų. Čia tavo draugas geresnis, čia blogės. Tu visiems tu turi būti vienodas. O šitas pas mane iki šiai dienai sėdi mane kankina ir aš negaliu gyventi. Kita nuostata buvo, nežiūrėk nei tautybės, nei tikybos, nieko, tik žmogų. Koks žmogus yra? Visur yra visokių. Tėvas su žydais gerai sugyveno, o tu štai ir tą Petuchauską išgelbėjo. Ir štai pagalvokit, koks riziko, kokie tai reikėjo. Ateina Petuchauskienė su savo vaiku. Taip. Jis sako, pabėgom, daugiau neturim kur eiti. O dabar čia mes, mama, taigi žinot, juk jeigu vokiečiai pagavę būtų, tai ji būtų iš karto į koncentracijos stovyklą. O mes kaip? Gal ir mus taip pat. Ir išgelbėjo. Tėvas koks pagarbus būdo su visais darbininkai, kurie ateidavo pas mus ten padėti dirbti. Jis pats dirbdavo, labai mėgdavo dirbti. Sodai dirbdavo, jis taip toks, koks jis pagarbus būdo. Visados kartu prie stalo sodino. Pas mus niekad nebuvo žeminamas žmogus. Niekados. Garbės teisingumo, tokios nuostatos, nu, jos buvo labai skiepiamas ir jos tikrai man yra išlikusios. Nepriklausomybė praradus man buvo 12 metų. Mes 20 metų pragyvenom
su nepaprasta didelė meilė ir ištikimybė ir tokiu pasiryžimu viską atiduosiu už savo tėvynę, už laisvę. Buvom labai patriotiškai išugdyti. Kai vokiečiai bolševikus išvijo, buvo tokia euforija neišpasakytai didelė dėl to, kad tai buvo susijęs su vežimais. Ir niekas tokio baisiaubo nepaliko mano gyvenime, kaip tie 41 metų vežimai. Tai aš juos mačiau ir pergyvenau, su ašarom pergyvenau vaiko. Ir tai neįmanoma apsakyti. Aš Stalino laikus pragyvenau visiškai sąmoningai ir pragyvenau jau, būdamas, sakykime, nuo 44 man buvo 16 metų, iki 53 man buvo 25 metai. Šitą aš dirigavau Šostakovičiaus 13 simfoniją. Ketvirta dalis vadinasi Strachi. Baisiau gali būti tik tai tada, kai tave veda sušaudyti. Visos Šostakovičiaus simfonijos esu paremtos labai giliai einančią į sielą dramaturgiją. Ten taip, tūba, grand casa, toksai šlamesys, toksai triukšmas, kai ta tūba tam, jesus, tai baisu. Ir ta visa dalis, o jį atgamina, niekur jūs neperskaitysit, jį atgamina tą baimės jausmą, kurią mes gyvenom. Kokia mums buvo baimė, kokia baimė buvo įvari. Kaip mes išlikom, kaip mūsų į Sibirą neišvežė, tėvas pabėgo, ir kaip šitas klausimas jums atrodo. Vladas Niunka toksai buvo. Jūs jį tik prisimenat kaip Mokslo akademijos viceprezidentą. Po kurio metais, pradžioje jis buvo generalinis prokuroras, po to jis buvo švietimo ministras, o po to jis buvo CK sekretorius ideologijos reikalams. Šiaulietis buvo mamos auklėtinis. Kadangi labai neturtingi buvo, mama jos visą laiką šelpė. Kadangi mama pastebėjo, kad jis nepaprastų gabumų. Tai mama jam padėjo baigti eksternų gimnaziją. O tėvas leido į universitetą. Ir baigė universitetą. Ateina tarybų valdžia, 46 aš baigiu gimnaziją, 46 metų rudenį. Mama kaip buržuazinio raugo, taip ir buvo raugo dėstytoja pašalinama. Iš Šiaulių Jėnonio gimnaziją. Sesuo penkto kurso studentė medicinos fakulteto Kaune. Pašalinama iš universiteto. Man davė charakteristiką, kur parašė, kad tėvas buvęs burmistras, tai su tokia charakteristika niekur neprimtų. Tai aš už tai ir stojau į konservatoriją. Tai aš atvažiavau į Kauną. Atėjau, kadangi stojančių beveik nebuvo, jiems labai reikėjo. Tai atėjau pas direktorių Matiukais, pas smuikininkas. Sako, charakteristiką turi, aš parodžiau jam. Ai, tai tu žinai, kad tu jos mums dabar nerodyk, mes tave vis tiek priimsim tavo dokumentus. Išlaikiau aš tos egzaminus. Ką dabar mano eilė, aš ir ant plauko kabu. Ot mama nuėjo pas Niunkinį. Jis sako, tokia padėtis mūsų. Beje, kai būdavo vežimai, mama eidavo Šiauliuose pas Niunkinę mėgoti. Niunkinės sakytų, ateik pas mane, manęs neveš, sako, tu pas mane. Tada jį kažkaip susisiekė su sūnum.
Šiaulius, sako, jums nereikia gyventi ir Šiaulius aš jums padėti nieko negalėsiu. Važiuokit į Vilnių. Operos teatrą perkelė į Vilnių. Aš važiuoju į Vilnių. Jis mamą įdarbina vienuolio gimnazijai mokytoją. Gražina į darbą. Seserį gražina į universitetą. Jis viskas tvarkė mūsų reikalai. Ir tokiu būdu mes Stalino laikus pragyveno. Vat dėka tėvų gerų darbų. Kalbant apie visą šitą 50-mečio okupacijos laikotarpį, negalima jį žiūrėti taip kaip į vieną vieningą tokią visumą. Taip, tai buvo okupacija, bet ji labai skirtinga buvo Stalino laikų, Chruščiovo, Brežnevo ir Gorbačiovo. Ir su tom visom evoliucijom ir aš jas pragyvenu. Žinoma, turiu pasakyti, kad tokių vilčių, kad kada nors Lietuva būtų nepriklausoma, aš neturėjau. Bet, kaip ir visi, mes tą tokią meno kūrėjį darbo, tai laikymas labai tvirtai savo nacionalinio to savitumo. Kai įstojau konservatoriją Kaune, buvo nuostabio mokytoja Strolienė. Puikiai dėstė, tai labai daug iš jos išmokau. O kai atvažiavau į Vilnių, čia pakalbėjau pas Olgą Steinberg. Tai jau mūsų viena žymiausių fortepijonų, kadangi mokiausi pas Livontą smuiku. Ir jin pamatė, kad aš neblogai groju fortepijonai, mane pasiėmė. Gerai išmokau valdyti fortepijoną. Konservatorijai ir Čiurlionio mokyklai dirbau keletą metų kaip akompaniatorius. Restorane grojau fortepijoną, šokiuose grojau fortepijonas, bet aš fortepijonas mane ir išlaikė, bet aš per daug apie fortepijoną, mano specialybė tai smuikas. Ir smuiku tai aš grojau operos teatre ir jau čia mano pagrindinis muzikinis lavinimas buvo. Bet matot, tai, kad aš paskui gyvenime pasukau dirigavimo keliu, buvo jau čia be fortepijono, tai jau būtų labai blogai. Ašgi nenorėjau eiti tą orkestrą. Nebuvo orkestro vadovo. Ir mokytoja Vida Krakauskaitė buvo mokymo dalės vedėja tada. Kodėl jis taip sugalvojo? Kad tot man reikia pasiūlyti. Aš nenorėjau, aš bijojau tiesiog. Nežinau, ko pradėsiu, nieko neturiu. Gaidų neturiu, pats ir gaidas rašiau. Taip pradėjau, o taip nuo nieko. Kropelė po kropelė, rinkau. Nu, paskui lyg šiandien sukūriau ir savo metodą, kuris per 20 metų davė rezultatus. Mes žaidom rimtą profesionalų orkestrą. Pas mus buvo viskas kaip profesionalų orkestrą. Ir orkestro inspektorius, ir bibliotekininkai, ir darbininkai, kurie sutvarko salę. Visi turėjo savo pareigas. Koncertmeisteriai pravedinėdavo grupinės repeticijas. O aš koridoriui. Jie dirba, o aš koridoriui vaikštau ir prie durų prieinu, paklauso. O, gerai. Dirba. Pradėsim vieną taktą prieš Allegro con brio. Prašau. И карту путями, хорошо. Я baigdamas konservatoriją, aš labai domėjaus pedagogiką, kryptingai ruošiausi šitam darbui.
Su mane didžiulė biblioteka yra vien tik tai metodinės styginio meno literatūros. Vergu ar kas turi tokia. Kaip po smuiko pedagogas, tai aš turiu diplomą. Baigiau konservatoriją, baigiau Maskvos aspirantūrą. O kaip orkestro ugdytojas esu autodidaktas. Niekas mane šitam darbui manęs neruošė. Savo karjerą padariau su savo išugdytais kolektyvais, su kuriais aš pradėjau nuo A, B, kaip Lietuvos kamerinis orkestras, kuriam paskui jau grojo tik mano mokiniai. Pasikviečiau savo draugus, profesionalus, eilę mokinių, kurie baigė ir iš jų sukūriau Lietuvos kamerinį orkestrą 60-aisiais metais. Pradėjau su vaikų orkestru ir ugdžiau tą vaikų orkestrą. Žiūrėkit, toksai pasiekimas, kaip Karajano konkurso tas aukso medalis, taip? Prisiminkit, kas buvo Karajanas tada. Tai buvo dievas, absoliučiai visam muzikiniam pasauliui. Atbėga pas žymiausią vienos psichiatrą, Šventas Petras. Naktį beldžiasi, tas įleidžia, tas profesorius. Širdis Šventas Petras, stovi, sako, kas yra? Sako, važiuojame į dangų greičiau, su pono dievo blogai. Nu kas, nu jis visą laiką kalba, kad jis Karajanas. Šitas orkestras buvo iš tikrųjų unikalus orkestras. Mes grįžom po Karajano konkurso. Jokia televizija, jokia kino studija, nieks nepanoro nufilmuoti. Lyg čia būtų vaikų konkursas. Čia ne vaikų konkursas, čia buvo olimpinės žaidynės. Dalyviai iki 25 metų. Kodėl Karajanas pasakė, das ist unmöglich? Mes buvom kaip meilutytė. Mes vieninteliai buvom, mano orkestras buvo nuo 12 iki 17 metų. Vaikai nugalėjo profesionalius orkestrus, labai aukšto lygio. Harvardo universiteto, Japonijos, jungtinis visų Vokietijos aukštųjų mokyklų orkestras, Österreichisches Bundesorchester, iš visų Austrijos aukštųjų muzikos mokyklų. Viena, Salzburgas, Linzas, Gracas, vaizduojat, sudarytas orkestras. Ir mes juos visus nušlavėm. Kada Karajanas įteikė man šitą aukso medalį, Berlyno filharmonijai. O jis jau nieko nelaukdamas eina prie orkestro ir jis sugroja Wagnerio Meisterzingerių vertiūrą. Vat man dabar iki šiol, vat, Meisterzingerių vertiūrą ir man tas aukso medalis. Ir aš jau nežinau, kiek tenais atsiranda užkoduotų dalykų. Man iš karto atgimsta Berlyno filharmonija, man atgimsta tas laukimo džiaugsmas to įteikimo. Aš prisimenu tos žingsnius, kuriais aš priejau prie jo, kaip jis tą ranką mažė. Visą šitą, tos žodžius, kaip jis pasakė tada prie visai saliai, kad aš ramus dėl muzikos ateities, kol aš matau tokius orkestrų ugdytojus. Tai garsiai pasakė, visi girdėjo. Čia ir laikraščiai yra spausdinta, šitie žodžiai. Visas tas susijungia, kaip į dabar iš šitos tos stebuklingus technikos atradimus. Juk dabar, sako, yra tik taškas perdodamas per radio bangomis. O tenais didžiulis depešas.
jį šifruoja, praleidžia per kompiuterį, ten jau yra prišifruota, prifarširuota didžiulis tekstas. Tai taip man Meister Zingerio uvertiūra pradžia ir man atskarto atgimsta didžiulė drama, didžiulis spektaklis. Viskas o tame Meister Zingerio uvertiūrai, kuri mane tokio emocinio momentu pagauna. Pagauna ir iš karto gražina, kaip į kino vaizdus. Gražina į tą emocinį stovį, kuriame tu buvai. Už 2 metų aš buvau pakviesas į tą patį konkursą žiūrį. Prieinu prie sekretoriato vedėjas, sakau, aš negalėčiau gauti įrašą savo konkurso pasirodymą. Ką jūs susimės galvo, čia kategoriškai uždrausta nieko, kad šok ant manęs. Čia yra, nu, čia įslaptintas dalykas, viskas yra. Nu, viskas. O kita eilinė sekretorė man prie manęs. Sako, jūs neklausykit, ką jis čia kalba. Sako, taip, sako, uždrausta negalima. Ali, sako, jūs nueikit pas garso režisierių. Akademija dirkiuinsi ten, kur vyksta konkursas. Aš ten sėdžiu žiūrį, man tik tai nueiti į įrašo kabinę. Tas pats įrašinėtas ir dabar įrašinėja. Tai per pertrauką, sako, jūs užeikit pas jį. Jis jau paprašykit, jis jau padarys, sako. Ir ten korupcija. Aš nueinu. Tenais ir jis mane prisimena. Gerai, aš jums padarysiu. Tik tai jūs man atneškit tokią juostą. O čia unikali juosta, krautuvėse neparduodam. Galų gale suradau šitą BASFą, tą firmą, kuri tik įgamina šitą ten ypatingos kokybės tą juostą. Jau aš nuvežu pas tą garso režisierių. Sau gerai, rytoj ateikit. Rytą aš ateinu. Jis man duoda ne tas mano juostas, kurias aš atvežiau, perrašiau. Jis man duoda tas originalus. Ir dovanoja man. Duoda man. Aš, imkite, aš turiu, man viskas ar kaip. Sako, tai kaip dar, aš kaip man jums atsikės įlyginti, aš jau čia traukiu, o pinigų aš turėjau tada, nes aš buvau žiūrį narys, žiūrį nariams gerai mokėjo. Į žiūrį narių netiminėjo negus koncertas. Tai aš jau gatavas visą 1000 tam, jau garso režisierį, tu jis manis jokių būtų neėmą jokių pinigų. Nieko, tai aš man, nu tai kaip, nu aš jau dėkuoju, noriu išeiti. Jis tik apsisdairė, apsisuko, spaudė kumštį, iškėlė, su komunistiniu sveikinimu. Pasirodo, čia buvo Čili komunistas, pabėgęs iš Čili. Čia ne man jis padarė tą, jis man kaip Tarybų Sąjungos, kaip komunistinės šalies atstovų, kaip Čilės draugui, kaip Aliendės draugui. Net vokiečius apvokė. Čiliojo mokykla išleido kompaktinį diską, kur parašyta, kad koncertas yra autentiškas konkurso įrašas. Jeigu būčiau neišvažiavęs į konkursą, būčiau nedalyvavęs, skaira būtų visiškai kitaip pakrypęs. Visiškai kitaip. O čia matot, kartu. 76 metais. Ešternako festivalis ir Karajano konkursas. Ir visi labai sėkmingi. Po to už metų didžiulės gastrolės vakarų Vokietijai, Austrijai su Gidonu Kremeriu, Tanja Grindenko ir Alfredas Šnitkė, dar kompozitorius. Tokių mano gyvenime labai daug buvo sudėtingų situacijų, kurios man sėkmingai baigėsi ir jos davė didelį postumį prasiveršti muzikinės karjeros laiptais toliau aukštyn. Lietuvos kamerinį orkestrą įsteigiau dėka fugos meno. O atvažiavo iš Vokietijos toksai kvartetas. Ir jie grojo čia mūsų filharmonijai fugos meną 60 metais.
Ir jie taip nuobodžiai groja. Jie teisingai groja, bet jie taip nuobodžiai groja. Taip nuobodžiai, jokios išraiškos, jokios nieko. Kita. Aš klausiau, nežinau, nuo penktos ar šeštos ar septintos. Jau man buvo vat šitaip ir aš išėjau. Aš to išėjau iš koncertų, sakau, aš toliau klausyti nebegaliu. Ir čia susitinku koridoriui tuometinį filharmonijos direktorių Federavičių. Jis man sako, nu, Sandrinski, tai ko tu čia nieko nedarai? Kur kamerinė orkestra? Aš tau padėsiu. Vot jis man davė tą impulsą ir aš vat, sukūriau, nebūčiau pabėgęs iš fugos meno koncerto, galbūt ta orkestro gimimas dar būtų užsitęsęs, o gal ir iš viso nebūtų, nebūčiau aš jį sukūręs. Mes dar tik patys repetavom, praėjo porą savaičių, kažkas Banaičiui pranešė, kad yra toksai orkestras susikūręs, ir Banaitis perdavė man, kad jis norėtų mūsų išgirsti. Nu, mes atėjom filharmoniją, mažąją salę, atėjo Banaitis, ten buvo Aleksandras Livantas, buvo Balys Dvarionas. Ir Dvarionui patiko labai, kad toks orkestras yra, jis man iš karto po tos mūsų perklausos sako, o žinai, pagrokim Bacho koncertą demolinį. Dvarionas buvo pirmas mūsų orkestro solistas, mūsų pirmajame koncerte ir iki pat mirties mes su juo koncertuodavom. Orkestras buvo įsteigtas 60-ųjų metų balandžio 23 dieną pirmoji repeticija. 61-ųjų metų jau lapkričio mėnesį mes jau vyriausybinėme koncerte atlikom Balio Dvariono ką tik sukurtą naują koncertą. Tai, kad Dvarionas kartu su mumis išėjo į pirmosius koncertus, tai žinoma, orkestrui buvo didelės paspirtis. Mus iš karto visi pažiūrėjo ne taip, kaip įsisusibūrusia kokia tai grupelė muzikantų, kurie kažką bando daryti. O, bet Dvarionas su jais grojo kartu, tai čia jau kažkas tokio tikrai rimto. Kartai žiūrėk, kur tai 10 valandą vakare jau naktį, sakykime, skambina, ateik pas mane. Važiuoju taksi, padėmės, važiuoju. O ko? Pasikalbėti. Vat, ir taip kalbam iki 2, iki 3, iki 4 ryto. Ir temų tu užtenka ir žinoma daugiausiai apie muziką. Visa tai, kas buvo rašoma Lietuvoje kameriniam orkestrui, aš visus kūrinius grojau. Visus nesu nei vienam kompozitoriui pasakęs ne. Lietuviškos muzikos kūrinių turbūt esu atlikęs gerokai viršim. Naujų pirmųjų atlikimų. 7 metus mes belgų dirbam. Po 7 metų pusė etato, po 3 metų dar. Po 10 metų mes jau buvom pilnai įteisintas profesionalus kolektyvas. Atlikėjas paėmė partitūrą, tą visiškai neskambantį popieriaus lapą, taip, turi joje išgirsti tą muziką, kurią sukūrė kompozitorius. Ir išgirsti atsiai taip, kaip kompozitorius to norėjo. Bet vartu nuėk ir patikrink. Kur, nu, gerai, dar Bethoveno kapas yra, kur Mozartą kasis, kad jo iškasti ir paklausti, kad jis pasakytų, ką jis norėjo. Короче, там-пом-пом-там-пом-пом-та-та-та-та-та-та-та-та-па-па-па. Все короче. Таштюкой, лазялес, все. Вы слышите кого-то, смотрите, понимаете кого-то? Я так же. Спорт сейчас. Когда та партитура пробила, когда он начинает говорить, только тогда, когда
atlikėjas pradeda groti. Vienas iš turbūt tokių tobuliausių, didžiausių, tokių ryškiausių žmonijos atradimų, tai yra gaidų užrašymas. Štai gaidų užrašymas yra tikrai stebuklas. Piano. Ir jis yra gana tikslus. Bet tiksliai užrašyti muzikos taip, kaip kompozitorius girdi, neįmanoma. Nes kiekvienas girdi šiek tiek kitaip. Čia ir prasideda atlikėjo kūryba. Я здесь делаю чуть отступление от темпа. Делаю, будьте к этому готовы. Но не столь большое. Не столь большое. Ла-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Ла-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Ла-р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 а
видит будущую романтику, что будет. Будет романтизм, потом придет. Ду жмонес венода и шту пачука, иду по грот негали. Кихвенас грот скиртингай. Пирмяси бус скиртингас темп. Гайду аукштумас бус тихтей таспас. Вот это натуральный темп. Не быстрее и не медленнее. Пожалуйста. Бус ритминей там тикри, такие свираемые. Не перетягиваем. Ла-ра-ра-ра-ра. Уже сразу в темпе. Раз. О, jau kas liečia agogiką, kas liečia artikuliaciją, kas liečia dinamiką, čia baisiausi skirtumai. Aš negalėsiu padaryti jūsų piano, kokį jūs norite, jūs negalėsit mano padaryti. Jūs negalėsit surasti ryšio tarp mano niuanso, ir kurį aš tą niuansą, kur aš jį vedu, į sekančią niuantą, į sekantį taktą, į sekančią gaidą, į sekančią galų galę, kai aš sujungiu tas frazės, į viso kūrinio suvedimą. Vienas dirigentas suveda į vienaip, kitas kitaip, vienas iškelia vienus momentus tame kūrinėje, kitas kitus momentus pabrėžia. Čia jau yra. Jeigu lyginti, tai čia jau yra muzikos atlikėjo darbas, tai yra teatro režisieriaus darbas. Konsonore. Хоть здесь не написано этого, нету, но я всегда прошу это второе проведение более сочно, более так выразительно. Пожалуйста, еще раз. Muzikantas yra kaip ratelis motorė. Tu turi žinoti jo funkciją ir kiek jis reikalingas. Ir jeigu jis sustabdės šitam akordė, o šitam akordė, aš prašau, antras fagotas yra per garsiai. Jūs pasisenkit tyliau. O pas jūs, o pas obo, yra svarbesnė gaida. A jūs ją truputėlį garsiau. Prašau, pabandykim. Смотрите, ла, и снять точно по моей руке, не перетягивать. Bet turi konkrečiai pasakyti, kas buvo negerai, dėl ko. O ne taip geriau, gražiau, visos pastabos labai konkrečios. Aš esu krešendo. Jeigu sustabdėjai tokį gerą kolektyvą, tokį gerai grojančius muzikantus, tai tu turi turėti aiškiai ir konkrečiai ką pasakyti. Ne, oi, žinot, jūs čia pagrokit tą frazę truputį gražiau, o šitą truputėlį minkščiau, a tą apšviesiau, a tą raudoniau, a tą mėlyniau. Suprantat, tai čia ilgai su tokiom pastabom neišsilaikysi. Kai yra anekdotas, dirigentas ten pasakoja muzikantam, orkestrui, kaip čia reikia gruoti, kaip čia reikia gruoti. Galų galiu, nu, dabar prašau, o dabar viskas labai gerai. Jam pagodis sako, nu taip, maestro, aišku, taigi reikia fortę čia gruoti, nu, tai viskas aišku. O jis jam visas pasakas pasakoja. Ta, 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 ta. Nemnogo smyčka į kak by, tak vat, pagladyti. Matot, procesas grojimai labai sudėtingas yra.
Muzikantas turi sugroti daug gaidų. Jis turi girdėti visus savo partnerius, su kuriais jis turi komunikuoti. Ir jis turi matyti dirigentą. Jis labai yra jis labai, labai, taip sakant, užimtas. O jeigu tiksliai pasakysiu, problemų nebūna. Bet jeigu pradėsi kabinėtis, kur muzikantas gerai groja, o ten kažko iš jų reikalauti, tai žinot, visokių būna gali gauti atgal repliką. Ir taip, to su muzikantais atsargiai reikia. Pas mane kaip šeimos santykiai. Galiu išbart, bet aš nepykstu. Kaip tėvas. Bet kad nubausti, tai to pas mane nebuvo. Bet vėl, kad mes buvom sudarę baisiai gerą komandą. Vat kaip Barcelonos futbolo komanda. Žinot, kada žaidžia komanda. Ne individualių virtuoziškumų tokių, bet mes išeidom net savo kolektyvinių susigrojimų ir interpretaciją. Aš labai plataus repertuaro neimdavau, kad aš atlaikyčiau tą patį aukščiausią spaudimą. Kad tik tai nieks negalėtų atidengti kokios silpnos vietos. Pradeda girti, tai pradeda ten visokius, tai nepasiduoti šitiem dalykam. Kas nors, oi, kai, tai gerai, ačiū. Tai tokia taisyklė. Kada tave gyrė, ką reikia sakyti? Ačiū, labai malonu, kad jums patiko. Kada tau dar sako kritišką pastabą, nereikia sakyti nei ačiū, nereikia nei pasakyti, kad sutink. Ak, šitaip jums tai pasirodė. Nu, kartais galbūt, galbūt aš pagalvosiu, aha, nu labai įdomu. Tik jokių būdų negalima sutikti su kritikai ir sakyti, o taip, čia aš tikrai, oi, čia aš blogai pagruoju, oi, čia mes ir... Niekados. O jauni žmonės labai dažnai tą daro, niekados. Už orkestro. Mes vis patys geriausiai, mes geriausiai grojam, mes jo klaidų nedarom, mes viskas tik. Už orkestro nieks neturėjo teisės pakritikuoti savo kolegą, savo draugą, kad ką čia tas Sondeckis laiko, čia šitas jau tas nusenęs arba šitas formą praradęs. Aš tai jau patį švyčiau, jeigu išgirčiau, kad kas nors taip pasakęs. Čia būtų buvęs didžiausias kriminalas. Nedaug dėvė ateiti prie orkestro ir būti ne visai tinkamai pasiruošusiu. Čia kaip išminuotai. Čia vieną kartą. Jau viskas. Nes orkestrai yra labai žiaurus. Nu, ne anekdotas, bet tai buvo, kad po pirmo pasaulinio karo, kaip Vokietijoje buvo infliacija ir Berlyno filharmonijos orkestras kviesdavosi dirigentus, kas nori, gali ateiti, tik sumokėti, kad tai suma. Jie jam duoda vieną repeticiją ir koncertą. Nu, tie vienas jam labai, labai patiko, kaip jie groja. Jis pradėjo daryti jam pastabas. Galvoja, kad jis dabar dar jis geriau padarys. Stav čia taip. Porą kartų jis tik įsižiojo, jam koncertmeisteris sako. Maestro, jūs sumokėjot, kad jūs dirigotumėt. O mes grojom. Bet jeigu jūs pradėsit mus mokyti, tai mes pradėsim groti taip, kaip jūs diriguojat. Iš Tarybų sąjungos kamerinio orkestro vadovų man pirmam buvo suteiktas SRS liaudies artisto vardas. Aš tą suprantu, kad tai buvo ir orkestrai. Aš galiu atsistoti ir plasnuoti, iš to nieko nebus, kažkas turi groti. Skui man ir buvo suteikta TSRS valstybinė premija. Ir tuo metu vieninteliam iš kamerinių orkestrų vadovų niekas neturėjo. Turkmenas Nurimovas. Jį pristatė TSRS valstybinėje premijai ir mane. Jį mes konkurentai. Ir dabar jis man skambina. Tu negali mano autorinį mano koncertą premijai pagroti.
Sako, ar pasitikė man, kad aš tave geriausiu būdu reprezentuosiu, juk tai dabar man gali būti naudinga bus blogai pagroti. Ne, aš noriu, kad tu grotumai. O ne, nu tai mes tai pajokavom. Nu ir mes abudu gavom. Teresa Valstybinė premija 87 metais. Tai jis tada, paimdamas premiją per savo tą padėkos žodį, šitą papasako ir man padėkoja. Lietuvos kamerinis orkestras tada Tarybų sąjungoj užėmė labai aukštą vietą. Labai aukštą vietą. Aš jį pažįstu nuo pačios pirmos dienos, kai aš pradėjau eiti į mokyklą. Nes jis mokytojavo mūsų mokykloje. Ir paskui mūsų mokykla buvo, 10-metė muzikos mokykla, buvo Fligelyje, kur dabar randasi muzikos akademija. Ir visi studentai, visus vaikus pažinojo, visi vaikai studentus pažinojo. Tiesiog užaugo mano akyse. Nu, paskui jau baigė mokyklą. Labai gerai įgrojo, buvo viena iš tų jau geriausių mokinių, tai aš ją įtraukiau į kamerinį orkestrą. Čia jos pirmas koncertas su orkestru. Baigė mokyklą 60 metais, 2 metus mokėsi čia Vilniuje konservatorijai ir paskui išvyko į Maskvą, mokėsi pas Rostropovičių. Saulius turbūt visą gyvenimą skyrėsi iš aplinkos, kurioje mes gyvenom. Jo intelektas, jo išvaizda, visada jis buvo dėmesio centre ir aš manau, kad ne viena mergaitė, kaip mokinės moka įsimylėti mokytojus, buvo jį įsimylėjus, aš manau. Bendraut visada buvo labai įdomu, štai kad gyva enciklopedija. Ir jis, kadangi viską darydavo labai giliai, įsigilindamas į tą, ką daro ir labai taip profesionaliai, tai buvo ir pagelba, ir įdomus pokalbiai, ir sakyčiau, nu aišku, daugiausiai tas bendravimas visada lietė muziką. Taip kad praktiškai visas gyvenimas kartu, visas gyvenimas šalia. Žinot, įsižiebti jausmui buvo labai daug priežasčių. Baigė pas Rostropovičių, grįžo, jau aš buvau išsiskyręs 64-ais. Ir 67-ais ištekėjo. Mūsų gyvenimas niekad netapo rutina. Ir gyvent visada buvo įdomu, visada aplinkų įdomų žmonės. Saulius labai greitai pasiekė tų tokių aukšto profesinio lygio pripažinimo. Ir mano draugai, mokslo draugai, daugelis tapo jau baigus konservatoriją pasaulinio masto atlikėjai, čia buvo pačios garsiausios pavardės ir Kremeris, ir Spivakovas, ir pianistai, labai, Maskvos konservatorija. Ir tie jauni žmonės tapdavo solistais Lietuvos kamerinio orkestro, kuriame aš irgi grojau. Ir visą laiką buvo labai įdomu, visą laiką buvo jau pradėjom gastroliuoti ir atsidarė vakarai, ir salės, ir koncertai. Aš labai džiaugiuosi, kad visa pasaulėjauta mūsų labai arti. Čia didelė laimė gyvenime. Mūsų bendravimas buvo partnerystė, mūsų bendravimas gyvenime jau nebebuvo mokytojų ir mokinės. Žinoma, be jos tai aš nebūčiau galėjęs nieko pasiekti to, ką man gyvenime pavyko pasiekti. Dėl to, kad viskas buvo labai užtikrinta, organizuota gerai. Mes gerai sutarėm. Vaikai, Saulius buvo visą laiką pas mane. Kai mes įsiskyrėm, ir aš Saulių pasiėmiau. Jis pas mus gyveno, jis tai universitetą. Pas mus susiklostė labai tokie geri santykiai.
Jo visos problemos būdavo kartu sprendžiamos, žinot. Labai gerai su Silva sutarė, skambina, tai ne mano jai. Mes teisingai vaikus savo orientavom. Paulius ir Vytas, nu, jie labai gerus darbus turi. Abudu grojo aukštos klasės Europos orkestruose. Žmonos mama, mano ošvinė labai gera buvo, labai puikiai moteriškė. Tos vaikus padėjo mums auginti, togi mes kartu važinėjom, visas gastrolės leisdavom kartu. Čia ir tokia, nu, matot, žinot, čia filme tai nepapasakosi. Ir kai važiavom į Kanadą, jau prieš išvažiavimą, gal kokia liko, gal savaitę, išsikvečia mane į kultūros ministeriją. Jekelaitis buvo ministro pavaduotas. Jekelaitis, tarp kitko, visą šitą epizodą aprašo savo knygai. Jis yra aprašytas. Nu ir sako man, nu, vat, Sauliau, žinai, yra tokia nuomonė. Žinai, atsimė būtų ta frazė, yra nuomonė. Yra tokia nuomonė, kad tau į Kanadą reikėtų važiuoti vienam. O Silvė reikėtų pasilikti. O čia aš padariau labai teisingą lemiamą žingsnį pasitariau, aš išklausiau, sakau, kodėl taip, sakau, gal geriau padarykim taip, kad ir aš nevažiuoju. Sakau, tai kaip, be tavęs, kaip, sakau, orkestras bus paruoštas. Kameriniai orkestrai dažnai groja ir be dirigentų. Pas mane orkestras bus paruošęs, jau jis dabar, sakau, tai paruošęs, kai jis puikiausiai gali be manęs groti. O tai aš nevažiuoju, ir jį nevažiuoju, orkestras važiuoja ir viskas problema išspręs. Ne, aš taip negaliu. Sakau, nu, kaip pagalvokit. Sakau, kaip aš galiu dabar važiuoti? Jūsgi aiškiai pasakėt, kad manim nepasitikima. Dabar sakykit man, mes nuvažėjom į Kanadą. Gerai, patikėsiu, kad jūs neturit tos minties, kad aš galiu pabėgti. Gerai, ir aš tikrai neturiu tokios minties. Bet jūs ką, sakykit, kai aš su tėvu susitiksiu, tai man pasiūsit prižiūrėtoje, kad jis paklausytų, ką aš su jo kalbu. Tėvas pragyveno Amerikoje emigracijai su lietuvišku pasu. Buvo pasakęs taip, kad jis į Lietuvą grįž tik tai, kai bus nepriklauso. Jis Amerikos pilietybės neėmė, nei paso neėmė. Ir jis mirė Lietuvoj. Tai buvo jau 89 metai. Nu, užtai aš nenoriu nei tos rizikos, nei tos atsakomybės. Aš nevažiuoju ir viskas. A, jisai ir fainas. Žinot, taip, padavė man ranką, parodė. Čia gali būti. Ir taip, ir tyliai sako, vyras. Taip pat spaudė ranką, vyras ir nu, ką dabar? Vieną dieną tylo, antrą dieną tylo, aš tylo. Mano dokumentai forminami, Silvos dokumentai forminami. Gerai. Reikia išvažiuoti, nieks man nieko nesako, o aš neklausiu. Aš neklausiu. Aš tik pasakiau, jeigu jį nevažiuosiu, ir aš nevažiuosiu. Bet jeigu jį važiuoja, tai ir aš važiuoju. Važiavom į Leningradą, važiavom kartu. Atvažiavom į Leningradą, reikia eiti į uostą, jau tą laivą sėsti, Aleksandrą Puškiną. Ir tarėm taip, jinai į laivą pirmą, o aš paskutinis. Jeigu kas atsitinka, ir aš nelipu į laivą. Visados aš kaip orkestro vadovas eidavau pro pasienį paskutinis. Nes maža kas, su kuriuo nors gali būti koks neiškumas, tai aš dar galiu nueiti aiškintis. O jau, kai aš būsiu praėjęs pasienį, tai man atgal sugrįžti nieks nebeleis. Tai įlipo į laivą. Ne, nieks nieko nesako, ir aš iš paskos. Jau kai visi sulipo, ir aš. Ir nieko, nuvažiavom. Pats Sniečkus kuravo šitą kelionę.
Ir mano važiavimo klausimas buvo su juo sprendžiama. Saugumas sprendė jau su juo. Jo buvo pasakyta išleist. Ir kai mes pirmą kartą pagrojom vyriausybiniam koncerte, mes Lamazijano pasakalį Kendelio temą, jam labai patiko. Jis atėjo į užkulisį, sveikina mane. O čia tai komunistinė muzika. O ten aplinkui, žinot, visi ministrai, visi sekagi, visi iš paskos, visa, iš vienas, visa svita, visi išgirdo. Ir va čia jau mano karjerai tas vaidina, ta komunistinė muzika didelį vaidmį suvaidina. Ir jau tie visi viršininkai žinojo, kad aš groju tokią gerą muziką, tai jeigu kartais man kokia bėda ir aš nuėjau pasiskursi, tai mane taip jautriai išklausydavo. O man reikėdavo ir dėl muzikantų, ir dėl būtų, ir dėl darželio, ir dėl mašinos, ir dėl to, ir dėl to. Visi dalykai tiegi buvo ant vadovo pečių. Aš nesu konfliktiškas asmuo. Aš esu daugiau diplomatas. Aš stengiuosi išvengti konfliktų, tokių aštrių susidūrimų, tokių... Taip, kad man tai gerai, taip, būtent tą pusę, kaip tik man daugiau padėjo. Vat ir orkestro veikloj, ir surasti teisingus sprendimus, nes tokiems, žinot, aštriems, diktatoriškiams, tokiems agresyviems sprendimams, tai erdvės pas mus Lietuvoje nebuvo. Man jis yra didelė atrama. Už tai, kad pirmiausia ir profesiniais, ir visais gyvenimiškais klausimais mes tarėmės ir jis visada randa pačią optimaliausią išeitį ir patį protingiausią ir kartais net netikėtą kokį tai pasako posūkį ir jis moka spręsti problemas iš abiejų pusių. Man atrodo taip, o jis paskui sako, o pažiūrėk, o gal čia yra visai kitaip, tu pažiūrėk, ką ta žmogus galvoja, kaip mes galim šitą suderinti. Ir tikrai kartais pasisuka problemai visiškai kitą pusę. Ir toks jo, tas ne tik intelektas, ne tik erudicija, bet tiesiog gyvenimo suvokimas yra labai platus. Ir tikrai žmogus, į kurį galima, nu, čia yra didžiulė laimė, kai turi tokią atramą gyvenime. Didžiulė laimė. Nu, pažalsta. Представляю солиста. Это мой сын Виталтас. В настоящее время он живет в Германии, в Гамбурге, играет в Norddeutscher Rundfunk in der Orchester, заместитель концертмейстера. Stellvertretender der Solo-Cellist. Вот представил, пожалуйста. Gerai? Так, пожалуйста. Только не тянем. Раз, раз, и. Aš manau, kad jis yra išskirtinės sąžinės žmogus. Niekados neleis savo kitą žmogą apgaut. Jis buvo priverstas rūpintis tą karjerą. Aišku, daug savo gyvenimo laiko buvo priverstas praleisti organizuojant tą darbą, organizuojant savo koncertus. Vėl to padiriguoti 200 koncertų į metus. Tai ne tik, kad atsisės padiriguoti, reikia suorganizuoti repeticijas, reikia paruošti natas, sugalvoti programas kiekvienam koncertui. Tai yra nežmoniškas organizacinis darbas. Jis labai didelę dalį to organizacinio darbo ilgus metus pats darė. Sakykime, muzikiniai, tai jis yra truputėlį, man asmeniškai tokia mistinė asmenybė. Man sunku paaiškinti, kaip jisai priejo prie to muzikos supratimo. Jis esu daug grojęs, daug matęs dirigentų. Ir, žinot, ant pirštų galima suskaičiuoti dirigentus, kurie lyg ir ypatingų jokių kažkokių pastabų nedaro, tiesiog ateina ir tu žinai, kaip tą kūrinį groti. Ot, tokia magiška būsena. Aišku, jis padaro porą pastabų, bet va, tos dvi, trys pastabos iš karto sutelkia žmonės ir jie žino, kaip reikia groti. Ir tas yra nepaaiškinama.
noriu pasiekti kažkokį lygį, kad mes bendrautume, kad tai, ką jis man sako, kad aš galėčiau tą įgyvendinti. Kad mūsų bendravimas būtų daug maž, aš nesakau bendro lygio, tai neįmanoma, bet kad aš galėčiau pirštais atsakyti jam savo grojimu, atsakyti į jo, sakykime, jo dirigavimą. Иногда замедляется на тин-та-то-то-ло-ло-ло-тин-тон-тон. Ах, какая красота. Спасибо. Спасибо. Дальше, пожалуйста. Мне reikėjo galvos sukt, kaip išmokt grot. Mums galėjo šeimoje ir tėvas, ir mama. Aišku, mama puikiai pedagogė, Rostropovičiaus mokinė. Čia, žinot, visas pasaulis svajoja tokį ekspertą namuose turėti. Visi pasaulio violončelistai svajotų apie ryšį su Rostropovičium, ne tik su Rostropovičium. Per mamą mes draugavom su visais Rostropovičiaus mokiniais. Ir pradedant Davidu Geringu, Karina Georgian, ir Natalija Kšachovskaja, ir Natalija Gutman. Pas mus buvo tokia tradicija, kad visi mūsų solistai, muzikantai, su kuriais mes bendravom, būdavo ir pas mus namuose. Labai nemažai iš jų ir pas mus gyvendavo. Jau nuo 76 metų mes turėjom didelį būtą, galėdavom priimti namuose. Tai jeigu atvažiuodavo į gastrolės ar į kokius įrašus, kartais tiesiog ne viešbutį, o pas mus gyvendavo. Man labai padėjo mama, turėjau ir šeimininkę, kuri vaikus padėjo auginti. Ir po kiekvieno koncerto pas mus būdavo susitikimai namuose, vakarienė namuose. Ir vaikai augo toje apsupti tų žmonių, ir profesorį Nikolaivą, net šitą instrumentą, šitą fortepioną mes pirkom, žinodami, vaikai sako, mama, o ant ko gros Tatjana Petrovna, nes mes turėjom seną Sauliaus pieniną. Nupirkom fortepioną ir jį, ir Krainevas, ir daugelis solistų tiesiog pas mus užsiminėdavo. Nu, suprantama, žymus atlikėjai, jie labai patys didėjai, būna labai ambicingi, dažnai būna iš rankus. Ir visada klausiu, su ko, sakykime, tas dirigentas, arba tas orkestras yra anksčiau koncertavęs. Ir jeigu tas sąrašas įžymybių yra didelis, tada ir pasitikėjimas yra didelis. Nu, taip aš turiu pasakyti, kad ne tik tokių atsitiktinių susitikimų pas mane buvo labai tokio ilgo ir vertingo labai bendradarbiavimo patirtis su ištisa grupė tikrai įžymių pasaulinio garso atlikėjų. Matot, muzikoj, jeigu kalbam apie didelės aukštumas, tai nebūna, kad kas nors vienas užlipa, taip kaip ir į Everestą vienas negali užlipti. Buvo kas mane vedė, kai kam aš padėjau. Kiekvienam atlikėjui, kiekvienam orkestrui, kiekvienam dirigentui yra svarbu, kas jo partneriai. Ir jeigu turi ryškius partnerius, tai iš karto pripažinimas tenka ir tau. Ypatinga vieta mano kūrybiniam gyvenime, tai yra draugystė su žymio rusų pianiste Tatjana Nikolaeva. Viena iš pačių didžiausių ir giliausių Bacho muzikos interpretatorių. Ir tai, kad su Tatjana Nikolaeva man teko taip artimai bendradarbiauti. Tiek daug koncertų, tiek daug gastrolių, įrašų, kur mūsų įrašyti visi Bacho klavirniai koncertai. Bendraujant su Nikolaeva, pats labai daug išmokau iš jos, taip augau vis giliau skverbdamasis ir suprasdamas Bacho muzikos begalybės. Dėl savo karjeros tai turi būti dėkingas Žanui Gijų.
čia vargonų genijus. Jis yra Sanestaš bažnyčios Paryžiai tituluotas vargonininkas. Žanas Gijų dalyvavo Vilniuje pirmajam tarptautiniam vargonų muzikos festivalį. Na ir pasiūlė atlikti jo koncertą vargonams ir styginiam orkestrui, kuris pasižymė ypatingai sunkia orkestro partija. Mes buvom taip gerai pasiruošę, jis tiesiog buvo nustebęs, kad jam čia Vilniui taip gerai su viena repeticija orkestras atliko jo sudėtingą kūrinį. Ir čia jis pareiškė, net mūsų spaudai buvo parašyta, kad geriau negu Paryžiui. Žano Gijų autoriteto dėka apie mūsų žinojo vakaruose. Na ir Echternacho festivalyje norėjo Gijų kūrinių koncertą padaryti. Jūnas pasako, aš sutinku tik su ta sąlyga, jeigu bus atvežtas orkestras iš Lietuvos. Ir tapom nuolatiniai Echternacho festivalio dalyviai, nes 7 kartus, daugiausiai negu bet kas kitas, dalyvavom tame garsiame festivalį ir buvom apdovanoti to festivalio labai garbingo apdovanojimu, tokiu medaliu. Net mažas miesteliukas, 4 gatvės, eina kryžium. Šito miesteliuko orkestras nuvažiavo kur tai Prancūzija, dūdų orkestras, vietinis. Ir laimėjot konkursą 1 vietą. Nacionalinė šventė. Jie grįžta, visas Echternachas susirinko į Rotušės aikštę, kaip tik iškilmingiau sutikti. Aš sakau, mes jiems pagrosime. Kaip jūs? Nu, bet jūs festivalį dalyvaujat. Į tos festivalio dalyvis žiūrėdavo šitaip, kaip įdė. O ką aš čia sakau, čia tokio mes pagrosim. Tokią šventę miestui, jūs mus taip gražiai priimat. Taip. Jie buvo 9 dangui. Ir kai tik tas orkestras jau įvažiavo jau į tą aikštę, mes jiems tai kažką ten tokį užgruojom. Nu, triumfas. Ir verkė visi ir žmonės. Priėmimas paskui. Nu, žinot, mes kai ubagai buvom. Iš tos pinigus visi norėdom pusę Europos nupirkti, ką mes ten gaudom. Tai mes jau nebegalėjom išleisti savo pinigų. Kai tik iš mūsų orkestro muzikantas nuėna į krautuvę, jam iš karto nu, viskas užrašo kapeikas, viskas dovanai. Reikia išvažiuoti, dar pinigų yra, visi nori išleisti tos pinigus, kad vis parvežti ką nors, žinot. Ir aš atėjau jau paskutinį momentą, negaliu prieiti prie viešbučio, ten siūrutės gatvelės, stovi tas vienas galingas orkestras prie mūsų viešbučio, ten ir kaip praeiti. Ir tuoda maršus. Pasirodo, mūsų garbė, jie paprašė vieną iš tvarkės, tėtis, ir mūsų išleido vos su šitokia pompa. Ir paskui jau mes ten atvažiuojame iš Echternacha, viskas. Salė pilna, dėmesys didžiausias, visi pažįstamus ir jo. Septynis kartus skrojom. Ne vienas kolektyvas nebuvo 7 kartus pakviestas. Ir už tai gavom šitą. Vat, paimkit šitą medalį rankas, tik atsargiai. Ta apdovanojama prieš mus buvo gavęs tik Menuhinas. Festivalio prezidentas pasakė labai gražią kalbą. Ir šitą aš jau gavau, kai Lietuva buvo nepriklausoma. Nu, jis man įteikė šitą. Ir aš nepasiruošęs, kai jis toks sunkus. Ir aš išleidau iš rankų. Į kaip krita, tai su tokiu treksmu, kad visi didžiojo hercogo sargybiniai pašoko iš vietų, visi kas čia, mane, kad čia kažkas sprogo. Nu, kaip pavyko gastrolės? Tai aš sakau, o koks menininkas, koks atlikėjas yra, grįžęs iš gastrolės, sakęs, oi, kaip susidirbau, kaip apsisikompirmatavau, kaip blogai, kaip jie visi švilpė, baisus dalykas. Ar yra tokia? Aš net dar tokia nesutikau. Visi sako, oi labai gerai. O yra kitas klausimas. O į sekančias gastrolės tave pakvietė? O čia yra kriterijus. Gijų tas postumis, tai ir buvo tie vartai, kurie atsiverė mums į vakarų Europos koncertinės sales. Sakykime, Austrijai, o tai muzikai turbūt yra svarbesnė šalis negu kokia, sakykime, Mongolija ar Egiptas, arba kad ir koks nors senai su Urugvajus. Tai vat Austrijai gavau aukščiausią Austrijos apdovanojimą, 1 laipsnio didįjį kryžių už nuopelnus
mokslo ir menui. Tai aš suskaičiavau, kad per 25 metus tuos, vienus metus, 300 kažkiek tai dienų, tik koncertais aš praleidau Austriją. Tai aš jau žinau, kad toj šaly aš turiu pripažinimą. O jeigu apie Vokietiją, tai aš Vokietijai daugiau koncertavau negu Lietuvoj. O tai taip pat muzikos šalis. Prancūzija, Italija, Japonija, o tai mano šalis. Jungtinės Amerikos valstijose viskas buvo labai sėkmingai. Pirmasis gastrolės 79 metais. Ir tai jau buvo pakvietimas 81 metam. Viskas buvo labai gerai, bet Afganistanas pamaišė. Prasidėjo karas Afganistane, buvo nutraukti kultūriniai ryšiai. Ir viskas. Ne, stop. Tairi. Я покажу, без меня не вступайте. Потому что тут мое соло, и я должен уходить. Мое соло показать вам вступление. Пожалуйста. И все. Я ушел. Šitą kūrinį taip lengva bereikšmiai sugruoti. O kad kai jisai diriguoja atsisveikinimo simfoniją, tas atsisveikinimas neįgauna graudumo ir jis nėra tragiškas, jis nėra linksmas. Bet jisai yra, bet tas atsisveikinimas. Jisai žmonės ne pirštų paliečia, o savo vidum kažkokią vidinę energiją jisai ją perteikia. Браво, замечательно. Все. Все, отдыхаем. Граф Эстерхазі turėjo du puikius dvarus. Ezenštate žiemos rezidencija, kur grafas gyveno, šeimos gyveno. O vasaros metu orkestras buvo, turėjo išvažiuoti į Fertet, bet be šeimų jau. Ten tik tai grodavo vasaros rezidencija tos vasaros koncertus. Nu ir kaip tai atsitiko, kad grafas užsimiršo vienais metais ir per ilgai užlaikė orkestrą. Orkestras norėjo grįžti namo, grįžti pa šeimas, o kaip tai dabar tam grafui priminsi? Tiot Haidnas ir sugalvojo va, tokią alegoriją. O simfonija baigėsi finalą. Kaip ir paprastai, greitų, ugningų presų. Ir vėl lėtas adažė. Ir per šitą adažę muzikantai vienas po kito, gesindami savo žokutės išeina, lieka tik tai du smuikai, ir galų galia ir jie užbaigė gruoti, užpučia žvūtės išeina ir sena lieka tuščia. Taip Haidnas norėjo priminti grafui, kad laikas užbaigti Fertet pilyje koncertus ir grįžti į Eizenštatą. Tris kartus virus dalyvavau Haidno muzikos festivalis Eizenštate. Ir suprantat, į mano koncertą ateina pats Eizenštatė, grafo palikuonė. Mes pakarieniavom, mane pats apvedė, parodė visus rūmus. Šitą salę, kurioje vyksta koncertai, fantastiška akustika. Eizenštatė pasakoja man, kai buvo pastatyti rūmai ir pastatyta salė, tai tuometinis grafas Eizenštatė liepė Haidnui ateiti su orkestru ir pagroti. Haidnas atėjo, pagrojo ir pasakė, kad jūsų didybė šitoj salėje groti negalima. Visiškai netinkama akustika. Grindis buvo iš tokių didelių akmeninių plytų. Haidnas iš karto supranta ir sako, būtina grindis medinės, padaryti medinės. Nu, grafas davė įsakymą ir įdėjo medinės grindis. Pasidarė nuostabią akustiką. Bet svarbiausia, kad šitos lentos, tos grindys iki šiol, tokios to ir tokio platumo lentos, tokio. O gražus medis, matyti, atrodo kaip smuikai tas grindys, žinot, gražus medis ir ilgos, plačios lentos. Thank you.
Trakų pilies meniai mes pirmieji pradėjom groti. O Palangoj nakties serenadas. Nu, taip pačia mano idėja buvo įgyvendinta 71 metais. Pirmas vasaros rimtosios muzikos festivalis Lietuvoje. Gintaro muziejaus Rozariumo terasoje. Kas met šeši koncertai. Prasideda ciklas šitas. Mocarto mažąja nakties muzika. O užbaigiamas Haidnas sveikimas simfonija. Metų laikai, tai jie labai įdomiai parašyti. Vivaldi paėmė eilėrašius. Pavasaris, vasara, ruduo, žiema. Ir pagal tų eilėrašių žodžius jis rašė muziką. Nemėgstu šalčio. Už tai man vasara, pavasaris, vasara yra artimesni. Nors muzikiniai labai gražus ruduo yra. Pasivaldė labai gražus ruduo. Nereikia muzikos konkretizuoti. Yra abstraktus menas. Kas tie jausmai yra žmogaus jausmai, mes nežinom. Iš kur jie kyla, kas tas džiaugsmas yra. Konkretizuoti mes jų negalim. Bet jausmą tą mes patirim. Mes niekad nesumaišysim baimės jausmą su džiaugsmo jausmu. Nesumaišysim. Atgimimo laikotarpiu aš labai daug gastrolių turėjau. Mes dar 89 metais Ivo Pagaričiaus festivalį iškėlėm turbūt pirmą kartą mūsų vėliavą. Štėsiu Holšin festivalį, didžiulis festivalį. Kai jau tik ką nepriklausomybė paskelbus, aš buvau meno vadovas to koncerto ciklo. Ir buvo pristatytos visos trys Baltijos valstybės – Lietuva, Latvija, Estija. Paskui 96 metais jubiletą Baltikum taip pat man pavyko organizuoti ir Flandrijos festivalį Belgijoje. Man buvo patikėta būti meno vadovu. Toj po sausio įvykių 13-14 mes dar spėjom pagroti sporto rūmose laidotuvėms aukų. Ir naktį iš 14-15 mes išskridom gastroliams į Ispaniją su Rostropovičiu. Atskridom ir Alfredas man skambina. Sako, aš sužinojau apie tos baisius įvykius, kurie buvo Vilniuje. Aš tai tuo metu jis buvo Maskvoje. Ako aš taip pat nuėjau ir pasirašiau. Po tą protesto deklaraciją pasirodo Maskvoj grupė, didelė grupė žymių kultūros veikėjų pasirašė tokią protesto deklaraciją. Jis sako, aš pasirašiau ir tai jau parės namo. Ot naktį ir kitą dieną sukūriau jums kūrinį. Sako, kaip man tau perduot gaidas? Aš prisiminiau, kad pas mus buvo sutartos numatytos gastrolės su pianistu Justu Francu. O Alfredas Šnitkė ir Justus Francas, jie gyvena šalia namai. Tai aš sakau, tu nuėk jam perduokis ir man ir atvešk. Taip Šnitkė ir padarė.
Bet mes gavom gaidas tik tai koncerto dieną. Pradėjom repetuoti, pradėjom rinktis publiką. Publika liko lauktis, foje mes surepetavom. Prasidė ta sutartinė tyliai. Skui labai tyliai pasigirsta koks tai šlamesys. Nes paskui tas šlamesys vis didėja, jau jis pradeda trukdyti, girdėti sutartinį galų galiais išauga, iki tiek, kad jau jis sugeria visą sutartinį į save. O Šnitkė parašė tą kūrinį styginiam orkestrui ir dideliam mušamųjų ansambliui ir vargonai. Jau kada išauga paskui tas visas triukšmas, baisius, čia jau ir tankai ir eina ir žinot, tokio, visi mušamieji ir visi siginiai groja, ir paskui jis baisus tamtamo smūgis, tai jau kulminacija. Ir visa tas ta įtampa, visa ta agresija, visa ta srovė tokia galinga, nesulaikoma, pradeda slūkti. Ir žinot, kaip ir potviniai slūksta. Iškyla kaminai, iškyla aukštesni pastatai. Taip ir čia. Taip. Jis mušamųjų tų mažėja, jau styginė pradeda girdėtis. Dar. Ir jau išlenda sutartinė. Vienas, antras balsas. Ir galų gale visa šita agresija, kur tai nueina, ir lieka sutartinė. Idėja aiški, mes Lietuvoje kovojom ne ginklu, o daina. Ir kad ta daina nugalėjo, tokia atrodo neįveikiama, tokia agresyvi, tokia galinga, tokia jėga, nugalėjo daina. Net kaip mes pagruojom sutartinės, salėj mirtina tyla. Jokio aplodismento, nieko. Žmonės verkė, nieks neplojo. Vienas toks supuolimas, žinot, buvo. Maskvos pučas įvyko tą pačią dieną. 21 rugpjūčio 91 metų su mūsų koncertu Zalcburgo festivalį. Maskvos pučio dieną atlikom sutartinę. Ir aš tą viską pasakiau presai. Jie mane, kad tas pučas ir laimės. Tai kaip jūs dabar galvojat grįžti į Lietuvą, sako. Tai žinot, tai labai gražiai pasielgė Justus Francas, pianistas, mūsų draugas, Šlezvig-Holšteino festivalio intendantas. Jis iš karto davė man telegramą ir paskambino telefonu. Ir pasiūlė politinį prieglobstį visam orkestrui. Sako, tau grįžt dabar jau jums nebegalima, važiuojat pas mane, aš jūs apgyvendinu šitą Zalcau pilyje ir suteikiu politinį prieglobstį. Nu, ačiū Dievui, neprireikė. Dar mūsų gastrolių metu viskas išsisklaidė, pučas subliuško, mes užbaigėm savo gastrolės. Šostakovičių mėgstu, taip labai mėgstu Šostakovičių. Šostakovičių savo simfonijom, tai jis atsleidžia visą tarybinį gyvenimą, visą socialistinį šitą bolševikinį rojų. Jo simfonijas aš skaitau kaip knygą. Man jeigu geras dirigentas, tai jis man pasakoja. Ten iškyla dramaturgija, baisi dramaturgija. Ir tokia šekspyriška dramaturgija. Nu taip sudėta. Taip baisi. Thank you.
patys įrašai yra daryti. Su Ermitažo orkestro. Sony klasika, diskas 13 Šostakovičiaus simfonija. O tu šitą mes buvom įvertinti Amerikai. Gavom 5 žvaigždutės aukščiausias įvertinimas. Kai mus paėmė Sony Classical ir nusintėm jiem Šostakovičiaus kamerinę simfoniją. Nu, mes jau žinot, kaip pasistengėm įrašyti. Išvalėm, kad tenais su teleskopu nesurasi ten falšyvos gaidos. Taip jau viską taip padarėm, ką galėjom geriau. Ir gaunam atsakymą. Žinot, kada mes buvom atvažiavę į Peterburgą ir kai mes jūsų klausėm, tada mums labai patiko ten jūsų tas skrūdimo betarpiškumas, o dabar vat šitas įrašas jaučiasi, kad jūs jį per daug išvalėt, per daug steril. A negalėtume dar kažką pagalvoti, kažkaip kitaip padaryti. Ach, šitaip, aš jau užpikau, gerai. Nu, galite įsivaizduoti, kaip mes stengiamės išmokti, kad Sony Classical įtiktų. Mes atėnam į studiją ir mes 3 kartus sugrojom šitą pačią Šostakovičiaus kamerinę simfoniją be sustojimo. Nu, pradžios iki galo, jokio pataisimo. Sugrojom 2 kartą, 3 kartą. Į visus tos 3 variantus aš jiems nusinčiau. Ir sakau, rinkitės, kokį norit. O dabar kitas dalykas, o dabar iš tikrųjų jie mums atsakė ir išsirinko ir aš turiu šitą, ką jie išleido. Jei kiek aš visokių dalykų galiu čia dar pasakoti ir pasakyti, kiek visą suprantat yra. Arba pertas pasitai yra toksai kūrinys Tabula Rasa, kurį aš čia daug labai grojau ir tas įrašas pateko į 100 klasikinės muzikos įrašų pagal parduotas plokštelės. Ta antra dalis eina 18 minučių viskas pienysimo. Pasibaigė jau, jau ten visą tėvęs po to 18 minučių. Kontrabasas. Ir toliau dirigento solo. Iškia aš turiu stovėti ir išlaikyti 23 pauzas. Skaičiuoti iki 23. Na, tai aš dabar nuėmiau. Ir aš turiu taip stovėti, kad iš nugaros mano eitų tokie fluidai, kad nieks nedirsusi. Nu, orkestras tai yra jau prigazdas, kad turi sėdėti, mirkščiot negali. Turi sėdėti, kaip sakmenėje. O taip. Ir aš turiu labai susikaupęs būti. Dabar 20 Jėzus, Marija. 21. Paskumint negalima, nes jis skaičiuoja. 1, 2, jis skaičiuoja. Sėdė, jis skaičiuoja. Salė, jis sako, tu kodėl paskubinai? Ja, negali viską. Dabar 22. 23. Ne, dar nebūk laimingas. Nes ten fermata pastatyta. Dar reikia fermatą išlaikyti. Dabar reikia nuimti. O dabar gali publika ploti. Bet labai jokingai buvo Berlyne 2000 metais vėl šią Tabula Rasa groju. O Pertas mane pasikvietė savo autoriniam koncerte. Ir repeticija, nu viską darau, kaip jau žinau. Skaičiau 15, aš laikau. Nu. Jis reikia ištarės, tai ko tu taip ilgai dabar ten laikai? Sakau, kad 23 pas mane pau. Ne, jau dabar pakeista, užtenka 15. tai sakau, tai ko tu man šitą nepasakėjai 15 prieš 10 metų? Kiek aš prisikankinau su savo 23, ar ištenkama tai ir 15? Dabar jis jau 15 leidžia. Turbūt gaidas ištaisė, aš nežinau. Aš tai gaidas turiu dar su 23 pauzom. Jeigu autorius tau dedikuoja savo kūrinį, tai čia yra to labai didelis pagerbimas. O jeigu dedikuoja pirmam atlikėjui, kai jis pripažįsta to pirmojo atlikėjo indėlį į šito kūrinio gimimą. Šnitkės, tai man dedikuotas yra Concerto Grosso numeris 1. Tai čia kartu su Gidonu Kremeriu ir Tanja Grindenko. Koncerto Grosso numeris 3. Šitas buvo parašytas Lietuvos kamerinio orkestro 25-mečiui. Man labai patinka, kaip jis diriguoja.
Jis nepozuoja, jis visas muzikoje. Jis padeda muzikantams atlikti, grot tą muziką, kurią jie groja ir per rankas galbūt, negalbūt jis išreiškia savo mintis, savo jausmus. Ir jokios pozos, ir visada labai ramus scenoje. Ar jis nujautė tą savo tokią tą lemtį, ar kaip pas Mozartą pačiu šviesiausiai muzikai. Jo šviesiausiose puslapiuose būtinai kuriam nors balse praeis tamsus debesėlis. Jis gali trūkti porą sekundžių, bet jis būtinai praeis. Jau labai svarbu, jeigu mes kalbame apie interpretaciją. Galima praeiti pro šalį jo nepastebėti. Ir dažniausiai nepastebėti. Ypatingai šiuose kūriniuose. Bet jie nepaprastai veikia, kada atlikėjas pamato arba bosi tororom. Porų. Ir praėjo. Ir galima tyrorom. Tyrorom. Galima taip pagroti. Vat interpretacija, sakot, ką gavo interpretacija. Kaip kas išgirs. Vat iš to susideda skirtumas tarp atlikėjų. Kas sugeba šitas nuotaikas labai įtaigiai pateikti. Paskui dar kas labai svarbu atlikime pauzos. Pasakėj ir išlaikėj reikiamą pauzą. Per ilgai palaikėj pradės ploti. Per trumpai pasakėj, sugriovė įtaigą. Pataikėj. Visi užsmaukti sėdi. Tai aš visada sakau orkestrui, sakau. Publikos nereikia gailėti, publiką reikia smaukti. Publiką reikia smaukti, bet tik žiūrėti nepasmaukit. Jau kaip matai, kad jau jis dusta, paleiskis, atsikvėpė. Ir toks laimingas tada ploja, bet prismaugti būtina. Ir jeigu jim padaro, ir laiko, tai jūs nustojat kvepuoti ir prismaugtą sėdėt. Mane visada labai ir jaudindavo, ir žavėdavo Sauliaus diriguojami didieji opusai, tai Bacho Hamol mišios. Jis nepaprastai jas gerai atlikdavo. Dirigavau Bacho pagrindinius kūrinius ir fugos meną. Pati didžiausia Bacho kūrinį, kuris neužbaigtas, jis parašytas tema B, A, C, H. Reiškia pagal muzikinės gaidas. Ta, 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 ta. Bacho pavardę galima padainuoti.
Ir visas tas daugiau kai 2 valandas trunkantis kūrinys, kas ten daras, ką tas Bachas iš tų 4 gaidų padaro, kokį jis kūrinį padaro. Ten yra jau iš viso viržmogiški stebuklai. Jūs galite įsivaizduoti, kad jis, pavyzdžiui, rašo, šitai. Vat jūs dabar eilėraštį, įsivaizduokit, taip, skaitykit jį, taip. Dabar apverskit puslapį aukštyn, kojam, ir skaitykit jį toliau. Kas ten gausias? Tengi žodžiai nebesusidarys, juk viskas bus tie pati tie žodžiai, bet jau galva aukštyn, raidės iš kitos pusės eina. A pas Bachą sueina viskas ir gražiausia muzika. Proto nesuvokiami dalykai, ką jis darė. Kur ta išvalga, kur tas girdėjimas atsiranda, kad jis rašydamas šitai peilutė, praėjus visą puslapį, mato atvirkščiai. Bacho potekstas, nereikia šiuo ar neišifruotas yra. Čia yra kaip su kosmosu, nesusikalbu. Kaip lygų su lygiu bendrauti negali, gali tarnauti. O kiek tau pavyksta tas tarnavimas, ar kiek tu prasiskervi pro šitas džiunglės? Minties ir viso genijų. Tai čia pats negali spręsti. Čia tik tai ponas Dievas ir pats Bachas gali šitą spręsti. Kai sako, koks geriausias kompozitorius per muzikos istoriją buvo tarp žmonių. Standartiniai pripažinta Mozartas ir jokių kalbų. O Bachas jau nebe žmogus. Jis išeina į kitą sferą. Labai gražiai profesorė Nikolaiva. Sako, Saulius, kak Bachą čiščiai? Tu net nesuvoki, bet išeini kaip po išpažinties. Koks apsivalimas įvyksta. O kas ten vyksta? Nežinau. Kad diriguoji Bacho mišes, pavyzdžiui, tai yra tokių vietų, kad reikia labai valdytis, kad nepradėti verkti. Kad publika sėdė visus. Ant tiek ingiliai įeina ir ne dėl to, kad jis liūdna. Jis padaro tokius polius mišiuose. Pati liūdniausia dalis – nukryžiavimas, krucifiksus. Eina et inkarnatus ir krucifiksus. Tai labai liūdnos dalis. Krucifiksus, nukryžiavimas. Viską. Baigiasi tokiu pienisimu visišku. Ir po to tik et resurreksi. Ir po to prisikėlimas, aiškiai, akmuo. Sproksto tas akmuo ir Kristus prisikėlė. Ir tokia šviesa iš tos muzikos. Ir tokia jėga. Ir toks džiaugsmas, o aš jau dabar kalbu, jau man norisi verkti. Kad tu nebegali susilaikyti. Vo čia yra ir interpretacija. O atlikėjas turi ten pasiekti tokią gilumą tragiškumą. Taip turi paskęsti šitam nukryžiavimo liūdesį ir skausime. Kad čia paskui atsiverti su tuo tokiu kosminiu džiaugsmu. Tai jeigu šitas pavyksta, tai turi. Ne visada pavyksta, o čia jau atlikėjo meistriškumą. Bachas čia nekaltas. Bachas parašė, yra guli. Yeah.
buvau pakviestas į festivalį, kuris vadinasi Bachas ir jo miestai. Eizenachas, kuriame jis gimė, ir Arnštatas, ir Vaimaras, ir Leipcigas. Miestai, kuriuose Bachas dirbo, kūrė. Na ir man buvo tokia garbė suteikta diriguoti atidarymo koncertą Leipcige. Garsioji Tomas Kirchei, toj, kur Bachas 30 metų dirbo, organizavo, mokė Tomaner chorą tą savo. Vat galite įsivaizduoti, čia iš palaidotas, o čia aš stovėjau ir dirigavau, čia stovėjo choras, čia sėdėjo orkestras. Ir pati genialiausia jo kūrinė. Tai pirmą dieną. A sekančią dieną mes nuvažiavome į Eizenachą ir tas pačias mišes jau dirigavau Georgienkirche, kurioje Bachas buvo pakrikštas. Ir dar stovi dabar tas marmurinis staliukas, ant kurio Bachas buvo pakrikštas. O aš ten nuo vargono dirigavau hamolinės mišes. Yra vietų, yra dalių, kada meldiesi, kada malda. Nebėra jokio kito kontakto. Nebegali būti su nieku tik tai. O Bachas, žinot, šventvagystę pasakysi, čia yra geriausia bažnyčia. Vat toks įspūdis gyvenime atrodo, kad aš turėjau jį, o taip, visą jo gyvenimą, galėjau jį apglėpti, tik vat čia jis gimė, čia jis mirė. Bet dar buvo toksai atsitikimas keistas. Čia baigiau tas mišes, ploja publiką, ir aš žiūriu, eina prie mane žmogus, neša degančią žvakę, ir eina su žvakė prie manęs. Nespratau, kam reikalas. Galvau, kažkai ritualas koks, ir kas, nieko žvalgaus, nieks nieko, nieko. Prieinais prie manęs, duoda man tą degančią žvakę ir naina. Laikiau dabar tą žvakę. Suprant, ar užpūstvėt ją, laikyti ją. Nu, toks keistas žmogus. Jis vietų į gėlių įteikė žvakę. Dabar yra ir užrašyta data. 96, nu, va taip, kaip kokia tai lemtis. Maniau, kad čia mirties ženklas. Jau greitai bus 20 metų nuo to laiko. Jau kaip reikės, tai sakau, jau tada man uždėkit. Taigi jis mirė berašydamas fugos meną. Ir svarbiausia, kad jis parašė paskutinį B, A, C, H ir nukrito. O paskui sūnus atėjo ir toje vietoj savo ranką užrašė. Čia didysis meistras mirė. Įsivaizduojat, parašė paskutinį kartą savo autografą. Ir sukniubo neužbaigto savo didžiausio, savo gyvenimo darbo, nes fugos menas yra pats didžiausias jo kūrinys, ir tarp kitko beveik netliekamas. Aš čia Lietuvoj orkestrinį variantą vienintelis esu atlikęs ir tik tai keletą kartų. Čia baisiai sudėtingas darbas. Thank you.
Didžiai gerbėmiai, nepamirškite šio vakaro. Tai yra Vilnius 2012, rugpjūčio 29 diena. Maestro Saulius Sondeckis.